Donai, kaip vertinate paskutinio etapo rezultatus? Manau, kad labai gerai, nes kažkaip norėjau 200 metrų praplaukti geriau negu praeituose etapuose, tai būtent šią rungtį ir norėjau išbandyti, pažiūrėti, ką galima išspausti, tai tikrai buvom patenkinti, viskas patiko, o jau antra diena jau buvo šiek tiek, jau vis tiek sunkiau po visko ir tikrai jau ir po tų kelionių ir ta klimatizacija prasidėjo, tai buvo tikrai sunku, bet viskas tikrai esi palį planą ir viskas gerai. Dėl plaukimo nugarą kilo ten diskusijų, ar ne, dėl rezultatų, kaip pats įvertinti? Ai, nežinau, ten kam ten kliuo, kam ten nekliuo, nežinau, mums visiems sportininkam gerai, visiems plaukikam visi suprantam, dėl ko ten ėjom, ką ten reikėjo padaryti, tačiau jau kas ten ką jau šneka, kas ką galvoja, tačiau jau asmenis jau problemas. Tai su šypsena reaguoja. Jo, viskas gerai. Kaip apskritai apibendrintum pirmąjį sezoną čempionų lygos, varžybų formatas, dalyvių skaičius, kur galima tobulinti šitą lygą? Kaip ir nežinau, kaip ir viskas, kaip ir ėjosi gerai, bet labai, labai skirtingi yra etapai. Ir labai visi maišo būdus, labai kaitalioja programą, kaitalioja iš priekio į vidurį galą. Tie patys sportininkai praktiškai visose varžybose mano visi priešininkai keitėsi. Bet tai labai kažkaip atrodo norėtųsi su tais pačiais vientisais ir plaukti visus etapus. O čia taip gaunas, kad visi keičiasi, kažkas nenori, kažkam per sunku, tai taip ir gaunas. O šiaip daugiau pats formatas tikrai labai geras. Jeigu, kaip ir sakiau, jeigu nekaitaliotų dienų būdų, tai būtų labai gerai. O dabar gaunasi permeta mano vieną būdą, sukeičia vietom ir nieką daryti. Tai gal bus vienas etapas, kai iš vis įdės 200 laisvų, iš karto 400 laisvų ir iš karto 200 metrų nugarą. Tai kam man tada reiks nieko neplaukti, tada tik vieną nuotolį pasirinkti, nežinau, kažkaip. Bet dėl to buvo keisto. Šiaip tai tikrai visiems ir sportingam, ir šnekėjau, viskas labai patiko ir kitais metais, kiek girdėjau, tikrai irgi bus. Priešininkai keitėsi, o pats buvote vienas daugiausiai iš vyrų plaukusių čempionų lygą, tai ar ne pat sunku buvo šitas kūrės? Tai va tame ir esmė, kad ten visi, kai startuoja po 50 metrų, po daug nuotolių, tai jiem gerai, bet kai man reikia plaukti 200 nugaro ir 400 metrų laisvų stiliumi, tai jau nebeišeina tiek viską padaryti maksimaliai, bet kol kas tikrai, manau, viskas buvo gerai, tikrai tie rezultatai buvo tikrai labai geri. Net ir 400 metrų laisvų stiliumi, manau, kad padariau savo asmenį rezultatą, nes šitose varžybose, man atrodo, niekas net nesigerino rezultatų. Tai, manau, vienas buvo už tų, kuris pasigerino, tai kaip jūs skaitau gerai. Nebuvo jokios bendros įskaitos gal čia? Gal reikėtų jos kaip atrodo? Nežinau, vat bus įdomu. Gerai, kad įvyko va dabar ta pirmoji lyga ir jau bus viskas, bus matyti, kaip vyks. Pasimokys iš klaidų, nes kai pirmą kartą vyksta, tai jis toks ir būna. Arba prisvylis, arba neprisvylis. Tai manau, kad tikrai padarys kažkokių, galbūt ir tų tokių, iš tų klaidų pasimokys, gal kurios buvo, ištaisys visus tos niansus ir manau, kad bus gerai pasieks. Ten finansinis derlius, jei gerai suskaičiuoju, ten per 60 tūkstančių dolerių. Ar esi sugalvojęs, kur investuosi, ar padėsi į skrynę? Ai, ne, kažkaip tie pinigai visada labai ateina labai vėlai. Ten net ir dabar, dar po pasaulio čempionato praeitais metais dar negavau. Tai jau virš pusę metų praėjo, tai tos pinigus nežinau. Gal ir dar kokius metus laiko tik tai eis, tai kaip ir jų nėra, kaip ir jų nereikia, tai taip ir nieko negalvojau, nieko, bet, nu, aišku, yra labai smagu, nes plaukimas, kaip tas tokia sporto šaka buvo, tikrai, kuri ne daug uždirba, tai bent jau mum tokiam sportininkam, tai tikrai labai super. Pasirengimo planas pasaulio čempionatų turimesnis. Tai dabar, vat, pabūsiu kelias dienas Panevėžy ir iškart važiuoju į Klaipėdą. Ten ir per savaitgalį bus ir plauksiu ir tada už maždaug 2,5 savaitės į Sierra Nevada išvažiuojame aukštikalnės. Ir jau būsim išvykęs iš Lietuvos jau apie 2 mėnesius. Tai ten jau ir būsim iki pat pasaulio čempionato, po to dar pasaulio taurės laukia, tai
laukia gera kelionė. Atsisveikinsiu. Jo. O kokie tikslai pasaulio čempionato dabar gal konkrečiau, jas kažkiek galima formuluoti, pasitikrinus jėgas su konkurentais? Tie tikslai, tai kaip mes dabar sakom, pasiruoti kuo geriau. Ta prasme, nevažiuojam ten medalių kabinti ar tik tai auksą imt, o tiesiog važiuojam padaryti tai, ką galim geriausiai, pasirodyti ir jau kaip bus, tai bus, tikrai pamatysim, bet tikrai viskas eina gerą linkmę, matom, tai tas ir motyvacijos neduoda šitas dalykas, tai nu, manau, kad viskas bus gerai. Dar grįžtant prie užkulisių, būtent šių varžybų buvo ganėtinai didelis palaikymas, tai kaip bendruomenė pasirodė gan stipri Indianapolyje? Jo, iš tikrųjų, tie lietuviai, jie tokie, nežinau, mane net prajuokino, aš per 200 metrų laisvų stiliumi išėjau ir kai pradėjo šauk danai, ta prasme, aš net būdamas toli tribūnas, aš vos neapkurtau, ta prasme, kaip garsiai šaukė, tai mane net juokas paėmė, bet nu, reikėjo susikaupti prie startą ir viskas gerai, tai tie lietuviai tikrai ir palaiko, ir atvažiavo visi, antrą dieną dar daugiau jų buvo, pirmą dieną irgi teko susitikti, ir antrą dieną vėl kiti pasikeitė, tai tikrai lietuvių net iš visų didžiųjų miestų, iš skirtingų, visi atvažiavo, palaikė, tai nu, tikrai buvo labai super, kad nu, tie lietuviai tokie vieningi. O dar apie aklimatizaciją, kaip šį kartą, tai buvo ganėtinai ilga kelionė, kaip pavyzdžiui, Vengrijoje gal šiek tiek lengviau buvo prisitaikyti, bet šį kartą? Nu, Vengrijoje tai jo, tikrai buvo lengviau, nes čia tai atskrydome, iš pat dar nieks mūsų nepasitiko, važiavome su taksi, vakarienės niekas nedavė, teko patiems sumuštynių savo pabaigti valgyti, tai kaip ir pirma naktis buvo tokia, sakyčiau, gal dar neblaga, nes vis tiek pavargę buvom po visos kelionės, o antra naktis jau prasidėjo, taip va, miego po valandą vis mažiau ir va, praeita naktis, nežinau, gal kokias 3 valandas tik tai tamegojau, tai va, kelionė 20 valandų, tai ir dabar visai net nenoriu miego, kažkaip visai neblagai. Pavalgyti tik reiktų, nes per 20 valandų tik tai pustrečius valgiau, tai neblogai. Visus medalius parsivežiu? Vienas vaikas. Ta prasme, medalių tai aš nieko neparsivežiau, nes aš jokių lagaminų neturiu. Viskas pasiliko, o jo, padovanojau, kadangi savo kepurėlį turėjau iš karto pasiėmiau, nes tikrai galvojau, kad bus lietuvių. Ir turėjau, kadangi išdalinau visiems medalius. Ir žiūri, liko viena šeimina, tai galvoju, tai kaip čia dabar, nu, tai sakau, padovanos tą medalį, tikrai irgi labai patenkinti buvo. O su lagaminais, tai visą kelionę buvo, mes jau Indianapolį jau mum nukėlė skrydį. Ir mes turim įskristi jau į Niujorką. Ir gavos taip, kad užlaikė lėktuvą, visą Boeingą didelį dėl mūsų, 10 minučių užlaikė visą Boeingą. Tai mes teiknom, tik tai bėgom, nubėgom ir priėmė ir visas gerai išskrydom. Tai, o į Kopenhagą lygiai taip pat atskridau, teiknom bėgų, nes labai toli buvo, tai man iškart pasakė, kad bagažo tokiu greičiu, kaip tu bėgi, nieks neperneš. Tai ta prasme, tai sako, jau būk ramus, sako, grįši ir viskas, sako, jau eik, prasiduok ir viskas. Tai lauksim dabar jau kada atveš ir su visom žvaigždėm.